Filmuką kūrė Tauragės Žalgirių gimnazijos trečios klasės mokinys Deividas Kybartas. Mokytoja Jolanta Kiudienė. Saulės sistemos susidarymas prasidėjo prieš 4 milijardus 600 milijonų metų. Šiuo metu paprastai sutariama, kad Saulės sistema susidarė iš šalto ir tankaus tarp žvaigždinės medžiagos debesies, sudaryto daugiausiai iš helio ir vandenilio, labiausiai visatoje paplitusių elementų. Saulės sistemą sudaro centrinis jos kūnas Saulė ir aplink ją skriejantys įvairūs kosminiai kūnai. 8 planetos su savo palydovais. Asteroidai, kometoidai, įvairios tarpplanetinės dulkės bei dujos. Vienos planetos skrieja tarp Žemės ir Saulės, kitos už Žemės. Planetos skriejančios tarp Žemės ir Saulės vadinamos vidinėmis planetomis – Merkurijus bei Venera. O kitos – išorinėmis – Marsas, Jupiteris, Saturnas, Uranas bei Neptūnas. Ši klasifikacija yra atskirta todėl, kad vidinių ir išorinių planetų judėjimas labai skiriasi. Merkurijus. Merkurijaus vidutinis atstumas nuo Saulės yra 58 milijonai kilometrų. Aplink Saulę apskrieja per 88 dienas, o aplink savo ašį apsisuka per 59 dienas. Merkurijaus ašies posvyris yra labai mažas. Jo kampas sudaro tik 100 laipsnių, o sinodinis periodas 116 dienų. Merkurijus yra arčiausiai Saulės ir mažiausias iš visų 8 planetų. Jam būdinga unikali sukimusi apie savo ašį ir apie Saulę kombinaciją, todėl viena Merkurijaus saulinė para trunka 2 Merkurijaus metus. Planetoje nėra metų laikų kaitos ir jis neturi nei palydovų, nei atmosferos, tačiau Merkurijus yra kieto paviršiaus, kaip ir Žemė. Venera. Veneros vidutinis atstumas nuo Saulės yra 108 milijonų kilometrų. Aplink Saulę apskrieja per 224 dienas, o aplink savo ašį apsisuka per 243 dienas. Ašies posvyris yra vienas didžiausių Saulės sistemoje, net 177,4 laipsnių. Sinodinis periodas – 583 dienos. Venera yra antroji pagal nuotolį nuo Saulės planeta. Jis sukasi į priešingą pusę nei kitos planetos, todėl jos šiaurės ašigalis yra nukreiptas taip pat į priešingą pusę. Planetoje nėra metų laikų kaitos, ji taip pat neturi palydovų, tačiau turi kvazipalydovą, kuris skrieja labai ištęsta orbita. Venera turi labai tankį ir karštą atmosferą, o visa planeta dengia tiršti debesys. Ši planeta taip pat yra kieto paviršiaus. Žemė. Žemės vidutinis atstumas nuo Saulės yra 150 milijonų kilometrų. Aplink Saulę apskrieja per 365 dienas, o aplink savo ašį apsisuka per 23 valandas ir 56 minutes. Ašies posvyris yra 23,4 laipsnių. Žemė yra trečioji planeta nuo Saulės. Ji turi vieną palydovą – Mėnulį, kuris sukasi tik aplink Žemę ir nuo jos yra vidutiniškai atitolęs per 384 tūkstančius kilometrų. Be to, skriedamas savo orbita, jis kasmet nuo Žemės atitolsta 3 cm ir 90 mm. Jeigu ir toliau tokiu tempu Mėnulis tols, tai po 2 milijardų metų jis nuo Žemės bus atitrūkęs per 7800 km. Dėl santykinai didelio Mėnulio dydžio ir masės, Žemė su Mėnuliu dažnai vadinami dvinare planeta. Marsas. Marso vidutinis atstumas nuo Saulės yra 228 milijonai kilometrų. Aplink Saulę jis apskrieja per 687 dienas, o aplink savo ašį apsisuka per 24 valandas ir 37 minutes.
Ašies posvyris yra panašus į Žemės – 25,4 laipsnių, o sinodinis periodas yra pats ilgiausias iš visos Saulės sistemos – net 779 dienos. Marsas yra ketvirta planeta pagal nuotolį nuo Saulės. Jis turi du palydovus – didžiausias – Fobas. Marse, kaip ir Žemėje, keičiasi metų laikai, tačiau atmosfera labai reta. Jos slėgis 170 kartų mažesnis nei Žemėje. Marsas taip pat yra kieto paviršiaus. Jupiteris. Jupiterio vidutinis atstumas nuo Saulės yra 778 milijonų kilometrų. Aplink Saulę apskrieja per 11 metų ir 9 mėnesius, o aplink savo ašį apsisuka net per 9 valandas ir 50 minučių. Ašies posvyris yra 3,1 laipsnių. Sinodinis periodas – 398 dienos. Jupiteris yra dujinis milžinas, kuris yra penktas pagal atstumą nuo Saulės ir didžiausias iš visų Saulės sistemos planetų. Jis turi ne mažiau 63 palydovus. Trys palydovai – Ganimedas, Kalista ir Ija – didesni už Mėnulį, o Europa – truputį mažesnė už jį. Jupiterio magnetinis laukas apie 14 kartų stipresnis negu Žemės, dėl to jis supa plačios radiacijos juostos. Saturnas. Saturno vidutinis atstumas nuo Saulės yra 1,427 milijonų kilometrų. Saturnas aplink Saulę apskrieja per 29 metus, o aplink savo ašį apsisuka per 10 valandų ir 14 minučių. Ašies posvyris yra 26,7 laipsnių, o sinodinis periodas yra 378 dienos. Saturnas yra taip pat dujinė planeta. Ji yra antroji pagal dydį ir šeštoji pagal nuotolį nuo Saulės, be to ji turi žiedą aplink planetą. Saturnas turi ne mažiau nei 62 palydovus, didžiausias jų – Titanas. Planeta smarkiai suplota, pirmiausia dėl nedidelio vidutinio tankio, kuris mažesnis negu vandens, ir antra – dėl spartaus sukimosi apie ašį. Uranas. Urano vidutinis atstumas nuo Saulės yra 2,871 milijonas kilometrų. Aplink Saulę jis apskrieja per 84 metus, o aplink savo ašį apsisuka per 17 valandų ir 54 minutės. Ašies posvyris yra 97,8 laipsnių. Sinodinis periodas yra 369 dienos. Uranas yra dujinė milžinė ir septintas pagal nuotolį nuo Saulės. Jis turi bent 27 gamtinius palydovus, didžiausias jų – Titanija. Viena įdomiausių Urano ypatybių yra ta, kad jo sukimosi ašis beveik guli orbitos plokštumoje. Taigi planeta tarsi rieda savo orbitą gulėdama ant šono. Pusė ilgų metų atsukosi į Saulę vieną šigalį, kita pusė Urano metų – kitą šigalį. Neptūnas. Neptūno vidutinis atstumas nuo Saulės yra 4,498 milijonai kilometrų. Aplink Saulę apskrieja per 165 metus, o aplink savo ašį apsisuka per 15 valandų ir 58 minutės. Ašies posvyris yra 28,3 laipsnių. Sinodinis periodas yra 367 dienos. Neptūnas – toliausiai nuo Saulės nutolusi planeta. Jis turi 13 gamtinių palydovų, didžiausias jų – Tritonas. Tritonas, skirtingai nuo kitų didelių planetinių palydovų, skrieja priešingą orbitą. Iš visų Saulės sistemos planetų Neptūne siautėja stipriausi vėjai – iki 500 metrų per sekundę. Asteroidai. Mažytė planeta iki 1000 km skersmens. Asteroidų sukimosi apie savo ašį būdingi periodai – 4 po 20 valandų. Jie būna pailgos ar netaisyklingos formos. Jų paviršius kietas, nusėtas smūginiais krateriais. Asteroidai neturi atmosferos. Kometos. Mažas kosminis kūnas skriejantis aplink Saulę. Pagrindinis šių dviejų kūnų skirtumas – tai skriejimo trajektorija. Beje, asteroidas neturi atskiro branduolio, o kometa turi.